Na ką, išaušo tas vakarėlis, kai turim nuspręsti, kas laimėjo šitą šildytuvą Maxpeedingrado. Tai čia turim komentarų nei daug, nei mažai, 812. Aš čia savo pasidariau didelę bėdą, nes žodžiu. Esmė, kad šiek tiek susipaprastinau aš savo užduotį ir čia yra, kaip sakant, keli komentarai, kur nėra Newtonai žodžio. Bet esmė, kad imsime šitą skaičių, 812, įmetam į random svetainėlę kokią nors. Nu, čia pavyzdžiui, tai gali būti vienas pirmas komentaras arba 812 ir generuojam, kuris yra laimėtojas šildytuvų. Ir laimėtojas yra 648. Kaip fainai, paskaičiuoti reikės man čia tos komentarus. Tai reiškia, nuskaičiuojasi nuo pačio seniausio, tai pirmas, o pats naujausias, tai 812. Tai jeigu šitas 648 bus komentaras be žodžio Newtonai, tai tada tiesiog sekantį komentarą imsim, kuris turi žodį Newtonai ir tas bus laimėtojas. Tai vat, tai aš čia tikrai nefilmuosiu, man atrodo, kaip skaičiuoju, kuris yra komentaras tas, nes čia, nu, aišku, nerašo skaičiuko šalia. Beliks jum pasitikėti manim ir tuoj parodysiu, kas laimėjo. Turim laimėtę, skaičiavau nuo antro galo, nes tai buvo tiesiog arčiau skaičiuot. Tai vat, laimėtojas yra Paulius Vansauskas su komentaru Trilitris čipuotas bimbas Newtonai ir traktoriui tampa konkurentas. Tai va, tu laimėtojas ir po šito video parašyk komentarą, tiesiog savo kontaktą, susisieksiu aš su tavim. Nu, bet nežinau, pagalvojau, pamąsčiau, padovanosim ir antrą, man atrodo, šildytuvą, tą, kur testavom. Tai jo, šokam vėl į tą patį puslapiuką randomą ir dar kartą generuojam, tikiuosi, nebus labai tolimas skaičius. 20. Kaip man pasisekė ir kaip kažkam irgi pasisekė, tai žodžiu. 20, tai galim netgi paskaičiuoti kartu. Taigi nuo pačios, pats pirmas, antras, trečias. Dvidešimt. Žygimantas Talalas. Žodžiu, komentaras yra įspūdingas Newtonai. Bet vis tiek, tu nugalėjai, tu turi antrą šildytuvą. Tai vėlgi, parašyk po šito video komentarą, tiksliau komentarė savo kontaktą ir aš susisieksiu.